Susispėtimai apie nepaprastai paprastus dalykus. Filosofas Rasas Maksalis, psichologas Viktoras Keturakis ir vadovų konsultantas Saulius Jovaišas. Kiekvieną mėnesį YouTube, Facebook, Spotify, Apple Podcast ir visur ten, kur randate tai, kas jums įdomu. Sveiki, mano vardas Saulius Jovaišas ir čia Susispėtimai. Tai yra pokalbiai apie nepaprastai paprastus dalykus. Ir aš tai sakydamas, tam tikrą prasme bandau įkristi į suspėtimo kontekstą ir man atrodo, kad tai gali pavykti, nes tai kaip kodas, paprastus dalykus. Ir šiandien, kaip visada, kaip ir girdėjote pačios laidos pradžioje, mes kalbame apie tai, kas mums atrodo įdomu, o mums tai yra filosofui Rasui Makseliui ir psichologui Viktorui Keturakiui. Ir šiandien tai, kas mums yra įdomu, yra aukos tema. Aš nedaug žodžiausiu. Tiesiog tai yra auka ir ar auka yra problema. Ir čia mes turime filosofinį, psichologinį požiūrį, ką dažniausiai ir stengiamės atskleisti, neieškodami galutinių atsakymų, kiais būdais, o greičiau bandydami apibrėžti klausimais ir pajautimais tų klausimų kontekstą, kuriame esame. Ir tą kontekstą galite savo įsidėti į ausis Spotify ir Apple podcastuose arba įsidėti į akis ir ausis YouTube reguliariai ir ten yra visas archyvas. Pasižiūrėkit, visai yra fainų temų, bent jau aš tuo džiaugiuosi, kad yra padaryta tai, kas yra jau padaryta ir tai suteikia vilties, kad bus padaryta dar vienas kitas įdomus dalykas. Taigi, Rasiau, tu buvai tas drąsus žmogus, kuris prakalbo šią nelengvą temą pirmasis. Tai ar auka yra problema? Čia tu klausi manęs dabar, ne? Dabar aš tavęs klausiu, visiškai teisingai. Aš pasiūlęs tą temą, jaučiuosi taip šiek tiek pasiaukojęs, taip sakant, bet tai kaip pavyzdys gal, nežinau. Jeigu labai trumpai, man iškilo daugiau toks, sakykime, teorinis klausimas iš viso, kaip būtų galima tarp mūsų visų pirma kalbėti apie tai, kas yra auka, aukojimasis, ar ne? Ir ar ta diskusija galėtų būti kažkiek tai prasminga, turint omeny, kad yra gan didelis atotrūkis tarp, sakykime, tokių labai gerai artikuliuotų diskursų apie auką, pavyzdžiui, religiniam kontekste, tai čia, reiškia, mums artimiausia, aišku, krikščionybė, tai kiekvieną kartą mišiose yra aukojama auka, reiškia, ta Eucharistija ir panašiai, tai čia toks kaip ir labai gerai artikuliuotas laukas, kuris duoda tam tikrą toną. Ir šalia to tarsi mes turime tą lauką, kuomet dažnai projektuojam taip, kaip mes jaučiamės, arba bando mums kažkas kitas paaiškinti, kada yra, kaip tu, pavyzdžiui, santykiuose žmonės tarpusavėje bendrauja, ar plėtoja ten savo santykius su bendruomenė, ar, sakykime, kalbant apie verslą, koks yra kažkoks tai socialinis poveikis visuomenė, taip toliau, yra kažkoks atsakomybės klausimas iškylantis nuolat tuose santykiuose. Ir čia mes turime tokį, labai empirinį, tokį praktinę laukę pasijaučiantį tą aukojimosi momentą, kuris dažnai net nėra išverčiamas į tą kalbą. Bet man iškilo toks tiesiog teorinis klausimas, ar mes galime tos du laukus kažkaip tai sujungti ir rasti kažkokią tai bendrą vardiklį ar bendrą tokį susisiekiančių indų tokią teritoriją, kuomet būtų galima išvengiant kažkokio tokio religinio, teologinio patoso, bet tuo pat ir nenusileidžiant į tokį pigų šitą psichologinį pamokslavimą, kad maždaug nebūk auka, žodžiu, neleisk, kad tavim kas nors naudotis ir taip toliau. Tiesiog kalbėti apie tai kaip reiškinį, nes jisai vis tiek išlieka svarbus. Ir išlenda labai įdomiai. Pavyzdžiui, man netyčia kažkaip irgi klausiau ten tokią diskusiją apie Bibliją. Vienas žmogus, kuris užsiema tokią racionalizaciją tikėjimo. Jis sako, bet pažiūrėkit, sakykime, šventas raštas tai iš esmės yra knyga apie tai, kas yra auka. Ir čia labai kyla daug problemų, nes aišku, ne tik apie tai yra, bet jam tai pasirodo. Ir sako, bet tai labai prasminga ir teisinga, nes pažiūrėkit. Visada, kada mes peržengėm save ir paukojam savo kažkokius individualius asmeninius interesus vardant kažkokio tai didesnio tikslo, iš esmės yra auka. Ne? Pavyzdžiui, žmogus visada, kada jisai yra kažkur tai kitur, pavyzdžiui,
šeimoje, bendruomeniai, valstybė ir taip toliau. Visada yra jo paties kažkokie tai interesai, asmeniniai, norai, pageidavimai, lūkesčiai ir taip toliau. Bet jisai vis tiek turi galvoti ne tik apie save, bet ir apie tai, kame jis yra kažkas daugiau už jį. Tai yra bendruomenė, dėl ko jis turi irgi kažko tai apriboti savo poreikį, skirti ten dėmesį, lėšų, energijos ir taip toliau, reiškia, tam bendram labui. Tai galima būtų va tą būtent tokiu keliu eiti. Ir čia mes tada turime, filosofijoje tai yra bandymas, reiškia, pagrįsti etiką tokiu pačiu principu. Kada atsiranda tokia tarpasmeninė erdvė, tai mes turim tas etikos taisyklės, čia, reiškia, folkloras, kuris baigėsi irgi, sakykime, to paties Kanto tokia formalistinė etika, kad iš pareigos grindai mes turime galvoti apie tą bendražmogišką matmenį, kad vardan jo reikia stengtis ir, reiškia, visada kiekvieną savo veiksmą matuoti, reiškia, to bendražmogiškų matu ir daryti taip, kad būtų tai prasminga būtent žmonijos prasme. Kitaip sakant, jeigu taip supaprastinus, tai čia etinis tas principas pasimato tada, kada mes turim savo erdvę, kaip aš kaip individas, bet kas tik tais išeina iš manęs į anapus manęs, reiškia, kitas žmogus, bendruomenė, taip toliau, tai jau čia atsiranda erdvė tam etiniam santykiui ir čia automatiškai atsiranda kažkoks, reiškia, elementas to aukojimosi. Ir tada, aš klausiu, tada jau čia mano buvo klausimas toks, ar iš esmės tik etikoje šitas pasireiškia, ar tikrai yra tas, reiškia, aukojimosi momentas gali būti suvestas tik tai į šitą etinį santykį tarp žmonių. Nes iš viso, pavyzdžiui, kaip žmogus, kaip mes ne kartą irgi įvairiose temose apie tai bandėm kažkaip kalbėti, kad yra tas santykis, pavyzdžiui, to, kaip aš save jaučiu, mano vidinio pasaulio, aš esu toks, čia mano toks įsivaizdavimas, mano patirtis, mano atmintis tokia ir taip toliau. Yra kažkokia tai aplinka aplink mane. Tai mano klausimas buvo toks, ar nėra taip, kad mes automatiškai dalyvaujame kažkokiame tame aukojime ar aukojimėsi kiekvieną kartą, kai mes iš viso realizuojam tą santykį savo su aplinka. Nes, pavyzdžiui, jeigu iš kitos pusės einant, sakykime, kas nebūtų auka, pavyzdžiui, transakcijos principas, kad aš nusipirku ką nors, ar ne, aš sumoku kažkokį tai pinigų sumą pardavėjui, nusipirku kokį nors arbūzą turguje, pavyzdžiui, ne. Tai čia tarsi šitas santykis, kuris apibrėžiamas būtent tą ekonomiką, reiškia, mainais. Tai yra, aš kažką tai duodu tau, tu duodi man ir mes apsikeičiam ir tarsi nieko neįvyksta. Tai čia tarsi, buitiškai galvojant, čia tarsi kažkokio tai aukojimo tarsi ir nėra, nes išlieka kažkokia tai vertė, dėl kurios mes susitarėm ir tarsi mes tą vertę apsikeitėm, ar ne? Bet yra kita pusė, kada mes praktiškai įsivaizduojam, kaip tai atrodo, tai visada gaunas taip, kad dar yra dar kažkas. Pavyzdžiui, pats faktas, kad aš skyriau laiko, kad aš nuėjau į turgų, kad aš ten sudalyvavau, kad aš savim, reiškia, pagerbiau tą vietą, kad aš su to žmogum pakalbėjau, kad aš, reiškia, kažkaip tai, anksčiau gal pagalvojau, kad man to reikia, kad čia bus gera idėja ir taip toliau, kad tokiu būdu aš, reiškia, investavau į tą, reiškia, socialinį institutą, pavyzdžiui, turgų, ar ne? Va čia yra laiko prasme, pastangų prasme, simbolikos prasme irgi tam tikra kažkokia tai auka. Reiškia, aš noriu šitą pavyzdį panaudoti tik tam iliustruoti, kad realiai labai sunku įsivaizduoti to situacijos, kada mes nedarome to aukojimo. Ir tada tarsi mums leistų jį labai labai išplėsti tą savoką. Ir tada yra tik keletas tokių pavojingų momentų. Jeigu mes jį nepaprastai išplėšim, tai tada atrodo, kad tarsi ir nereikalingi tie specialūs tokie ypatingi atvejai, apie kuriuos visi kalba. Būk tenais atsakingas, žodžiu, visai, nesakyt, aš ir taip jau pakankamai čia visko darau. Tai, kad aš nuėjau į turgų, man net pirkti nereikia, jau aš, reiškia, tarsi savim sudalyvau ir čia, reiškia, paaukojau savo laiko ir tada tarsi jau aš tą ir taip darau. Vienas dalykas. O kitas dalykas yra etinį principą peržengiant į tokį, sakykime, taip, religinį lauką. Tai čia tas pavojus, kuris, man atrodo, aš tai vardinu kaip pavojų, kurį mes randam, pavyzdžiui, Kierkegauro aukos analizėje, kur kalbam apie žmogų, kurį jis vadina tikėjimo riteriu, kuris suspenduoja etinius principus vardan
tikėjimo iš esmės. Tai pavyzdžiui, Abraomas ir Izaokas, jo būdinga situacija, kurią jis aprašo savo knygoj. Ir ten Abraomas, jisai, kada nusprendžia paaukoti Izaoką, jisai peržengė etinį principą, kitaip sakant, jo etika nebeveikia. Jis persikelia į tam tikrą tikėjimo lauką ir tada ta teleologija, reiškia Dievo tikėjimo Dievų kontekstas pateisina jo neetišką elgesį. Šiuo atveju su savo sūnum. Aišku, Dievas Izaoką tam išgelbėjo ir taip toliau, bet čia jau kita tema. Tai kas atsitinka šitoje situacijoje, kad jeigu mes esame krikščionys ir tikime ir žinome visą tą kontekstą, mums čia visiškai aišku. Tai yra ta riba aukos, kuri pateisinama religijos. Bet jeigu mes nesame krikščionys, tai tas arba judaizmo išpažinėjai, tai tas Kierkegauro pasiūlytas kelias peržengti etiką mums atrodo pavojingas, nes nežinau, kas žmogui tuo metu jo viduje pasakys kažką tai paaukok ir jis puls tada aukoti žmonės dėl savo kažkokio tai vidinio religinio jausmo. Tai čia yra tam tikros problemos, kurios, ypač šiais laikais, manau, ganėtinai aktualios. Tai mano klausimas buvo tik tai toks, ar yra prasmės kažkaip bandyti tą aukojimos ir aukos savoką kažkaip tai aiškiau išpiešti šitam kontekste. Ar jinai mums yra paranki iš viso, diskutuojant apie santykį su žmonėmis, santykį žmogaus su aplinka, galų galia santykį savo paties su savimi, pavyzdžiui. Nes, kaip sakiau, pradžioje mums man atrodo, kad tas religinis laukas ir tas psichologinis laukas, jie pernelyg tarsi atitrūkia ir mes sąsajų nelabai jaučiam. Pabaigai tik tai pasakysiu, kad pats žodis, jisai irgi turi tam tikrų tokių labai aiškių tokių religinių konotacijų, nes auka arba, reiškia, kas yra, reiškia, ta vieta, kur yra atnašaujama auka, pavyzdžiui, nes aukojami gyvūnai, ten augalai ir taip toliau, jis yra iš seno šventas daiktas, tai čia jau kalboje tas matosi, bet netgi ir paprastam būtiniam lygmenį mes sakom, kad mes, pavyzdžiui, pašvenčiam kažką, ne? Aš pašvenčiau 3 metus ten, sakykime, rašyti disertaciją ir ten taip toliau, ar ten 10 metų, nežinau. Tai tas pašventimas irgi turi kažkokį tai tokį religinį turinį. Jis išblėsęs, jo nebėra, bet žodėje visai tas atsispindi. Tai jo, aš paliksiu tą klausimą atvirą, nes, sakau, aš nesu apsisprendęs. Man atrodo tik tai, kad jinai pakankamai įdomi ir labai dažnai su ja susiduri tam praktiniam lygmenį, bet nerandi tų, aišku, tokių filosofinių priemonių kažkaip tai aiškiau artikuliuoti, išskyrus tą etinį lauką, plus tą, reiškia, teleologinį lauką, kuris transcenduoja šitą pačią etiką. Tai va, mano toks. Aš noriu pasitikslinti vieną dalyką. Aš taip pat, Viktorai, norėčiau išgirsti tavo reakciją į Rasiaus apibrėžti aukos. Man yra neaišku, kad aš galėčiau kartu mąstyti su jumis toliau. Ar Rasiau auka tavo apibrėžtam lauke reiškia tai, kažkokį tai veiksmą, už kurį tu nieko negauni? Ne. Aš atsiprašau, man reikėjo galbūt pradžioje apibrėžti, kad tai yra. Tai vis tiek tai yra kažkas, ką tu atiduodi, ką tu duodi, tai kas tavo, ne? Reiškia, tai kas tavo, savo irgi tas Dievas sakė Abraomui, reiškia, tu paaukok savo sūnų, kurį myli. Ne šiaip sūnų, bet kurį myli, dėl to jis ir yra auka, nes tai yra kažkas tavo. Tai ar tai būtų mano laikas, mano kažkoks turtas, ar tai kažką aš kažką tai, reiškia, atiduodu vardan kažko tai. Ar ne? Ir tas vardan kažko gali būti, tas rezultatas ar efektas gali būti labai skirtingas. Pavyzdžiui, jeigu žiūrim istoriją religijų, labai senas, pats seniausias principas yra tas vadinamas do ut des. Aš duodu tam, kad gaučiau. Tai yra bandymas užmėgsti kontaktą su kažkokia jėga. Pavyzdžiui, aš ten paaukosiu jauti, sudeginsiu, tai galbūt pradės lyti arba kažkas tokio, reiškia, tas santykis. Bet paskui norisi kažkaip vėliau jau atskirti tą tokį pragmatišką, reiškia, davimą, kad kažką gautum, nes tai daugiau virsta ta transakcija, kaip sakiau, ta verčių kaita, čia ta ekonomikos istorija atsiranda tas dalykas. Tai į kažką tai, kad tu, reiškia, pats tas faktas, kad tu iš savęs kažką tai atiduodi, tampa labiau reikšmingas. Reiškia, tu tokiu būdu
tikiesi rezultato ir efekto, kuris galbūt vertės santykių neprilyksta tam. Arba tu, pavyzdžiui, iš vis nenori nieko, bet tu atiduodi tai vardant kažkokio tai didesnio gėrio, bendresnio kažkokio tai tikslo, ar kažkokio tai, nežinau, pašaukimo, ar todėl, kad tau Dievas liepia ir tu juo tiki ir taip toliau. Tai vat, tada istoriškai mes turime šitą labiau iš tokia labiau tokia transcendentinė tos aukos samprata. Psichologija galbūt čia yra kitaip, aš nežinau, šiuo atveju man būtų įdomu išgirsti psichologijos kontekste, nes čia matyti irgi yra skirtumas tarp to transakcijos santykio ir kažkokio tokio bendresnio lauko, simbolinio lauko, kuriam tu nori kažką tai gero padaryti. Čia klausimas Viktorui. Prašau, Viktorai. Jo, aš čia taip laukiau, nes išgirdęs tą temą, aš taip nuščiuvau, supratau, kad jeigu kitose temose ten kažkokiu turiu asociacijų ar žinių, tai čia tokia yra tuštumos įspūdis ir man įdomi ta tuštuma. Taip aš galvojau, čia galima išsigąsti ir neiti išnekėti, bet aš galvoju, klausydamas tavęs Rasiau, kad aš bent jau gavau labai mažai tokios edukacijos apie auką. Kad mane kažkaip įvestų, jeigu transakcijas ar kitus dalykus mokina iš vaikystės ir paskui išmoksti, tai auka, jinai lieka kažkur šone, jinai taip atsiranda, bet kartais atsiranda tokių grimasos pavydalų, kad paskui išstatomos sąskaitos už auką. Tai aš be abejo, kad susiduriu su to kasdienybėje, pavyzdžiui, kai porose, dirbant su porom ir porų konsultavimu, tai žmonės taip aukojasi dėl vienas kito ir paskui paaiškėjo, kad be reikalo, arba tokios sukaupė sąskaitas didelės už tą auką. Ir tas, jeigu iš pradžių aukojosi ir sakė, čia vardan bendro gėrio, tai po 20 metų sako, ne, susimokėk. Ir čia yra slidus tikrai dalykas, kaip sakyti, pavadinimo dalyko. Vienas dalykas yra žmonės tiesiog tikrai atiduoda arba duoda, bet paskui visas tas įrėminimas ir paaiškinimas jau prasideda proto vingrybės, kur ten iš psichologijos žinau, kad ten tikrai nesunku pasiklysti. Čia aš aukoju, nes didelė širdis, o čia šiaip tai aš norėčiau, šiaip didelė širdis, bet ir tu man ką nors gero padaryk, arba aš ateisiu pas tave pasiimti. Bet jeigu tiesiai atsisuks ir čia yra transakcija, ne, aš nieko nenoriu. Tai aš paprastai labai įtariai žiūriu, kai žmonės nieko nenori. Geriau jau jie ko nors nori. Nes kai nieko nenori, tai aš žinau, kad norės rytoj. Arba įtariu, kad gali norėti rytoj. Bet čia ta tokia, savanaudiškumo, tokia, sakyčiau, kultūrinis, socialinis kontekstas, kuriame aš esu išaugęs. Ir aš turiu omeny ne tik šeimą, bet mokyklą, visuomenę, viską, kad mokina. Nieko už dyką nebūna ir nieko už dyko neduodas. O kai teko keliauti rytų kraštuose, tai tas jausmas, kai tau duoda dovaną, aš keliavau Mianmare, labai religiniam, labai, tikinčiam dalykė, erdvėj, ir jie aukoja ten tiem vienuoliam ar nušvitusiam ir jie aukoja, kitam. Ir kas man įdomu, tai, įprotis yra dėkoti. Kol man taip ir nepersilaužė sąmonė, kad supratau, kad jis ne man gerą daro. Jisai savo daro gerą, man aukodamas. Ir šitas niekaip man, ką aš turiu omeny gerą. Kažką darydamas gerą kitam, jisai, kaip sakyti, kaupia akmenėlius į gerumo skrynį. Ten gali sakyti, lengvesnį kelią link nušvitimo, gali ten eiti į kažkokį paaiškinimą, bet netgi netai svarbu. Jie tą daro. Ir ten yra dramatiškų istorijų, kai žmonės gauna auką ir negali atsisakyti, arba jeigu atsisakysi, tai ten, ypač ten tie jau vienuoliai tikintis, ten tu pažeisi, o jeigu paimsi, tai rizikuoji, kad ten bus kažkas blogai. Tai tas momentas, kad aukojimas yra labai svarbus ir ten jų visuomenėje jisai yra pirminis, kaip mūsų visuomenėje aš užaugęs vis tiek, kad savanaudiškumas yra pirminis. Ir ta ekonomikos teorija, kad žmogus visada yra ir bus savanaudis, net ir tada, kai aukoja. Tas netikėjimas kažkokiu žmogaus noru dalintis. Ir čia pat aš atsisuku į visus, daugiausiai motinas, bet galiu sakyti ir tėvus, kurie augina vaikus. Tu gali sakyti, jie savo augina, savo šeimą tęsia, bet čia, kas iš to, kai tu numirsi ir žinosi, kad ten tavo pavardė ir tau nieko, kaip nelieka. Kartais prašo sąskaitų, kad ten paglobotų senatvėje, jo, ten visa kita, bet šiaip auginimas vaikų yra man toks ryškus aukojimosi pavyzdys. Kad tos bemiegės naktis, atiduota energija, ten tikrai labai labai daug sudedama jėgų. Kitą kartą daugiau jėgų negu net, kaip sakyti, būtina.
Ir labai prasmingas jausmas. Ta prasme, tai nėra, kad žmonės gaus kažką atgal, negaus, bet jiem yra prasmingas jausmas tą daryti. Nu, Nėra taip, kad jie tuo metu kaip tik ir gauna. kad ir gauna kažką duodami. Tuo metu kaip tik ir gauna iš tų savo nebemėgių naktų ir jausmo, kad tu aukojasi. Nes jūs abudu man kalbat, aš žmogus pašalinis. Aš stebiu, klausau ir aš girdžiu transakciją. Jūs man čia pasakojat, reiškia, vienas apie Mianmaro žmonės, kurie kažką tau duoda ir nesitikė iš tavęs ačiū, tačiau jie to pačiu metu tai daro dėl to, kad jie daro dėl savęs, ir tu negali nepaimti, nes jeigu nepaimsi, tai jie negaus tai, dėl ko jie tai daro. Tada, reiškia, Rasis man pasakoja apie tai, kad mums pasakoja apie tai, kad čia yra kaip ir aukoji tai, ką tu myli, nes kitaip nėra aukos iš principo, neįvyksta, nes jeigu tu aukoji bilę ką, kas tau nereikalinga, tai tas nėra čia jokios aukos. Ir tu aukoji tai nepaisant, reiškia, būtent todėl, kad tu tą myli, tačiau iš to kažkas turi gautis. Because šiaip savo, jeigu nieko iš to nesigauna, tai jokia čia ne auka. Bet palauk, jeigu iš to kažkas gaunasi, tai gaunasi tau, tai transakcija. Ar aš jau visai sugidintas galutinai? Rasiu. Nu, čia žinai, kaip... Gadintas, tai žinau, jo. Sako šitas, kad nėra to altruizmo iš tikrųjų. Jeigu tau malonu daryti gerą, tai tu darai dėl malonumo, reiškia, tu esi... reiškia, ne altruistas, bet, reiškia, tik tai savanaudis esi. Tai, žinai, ta pati kalba. Tai ko gero taip ir yra, bet tai, matai, man labai įdomi ta situacija Mianmare, bet kaip ten yra, ar, pavyzdžiui, su tais žmonėm bendraujant, matosi, iš karto tas atsiranda toks tikėjimas, kad jie ne už kampo paskui neateis su sąskaita. Pasme, nėra to gerai, kaip iš jų tarsi matosi, kad to nebus, ar ne? Aišku, vis tiek yra kažkoks laukas simbolinis, kuriame sukdamiesi, tikisi kažko, ar labai tiki kažkokiu tai gėriu, ar kažkokiu tai, reiškia, asmeninė ten išgelbėjimo istorija religinė, aš nežinau, kas juos motyvuoja, iš tikrųjų, čia religija suveikia. Čia budistinė religija, tai yra tam, kad tu, kaip žinai, jeigu mūsų religinis fonas yra toks, tai ten jau yra fonas, kad tu turi, kaip keliauji link nušvitimą. Ir jeigu dabar tavo kelias per nušvitimą, per juodą, sunkų darbą, žemę dirbant, gyvenant nepritekliui, tai tu gyveni taip, kad sekančiam gyvenime kitam laiptelį jis būtų lengvesnis. Ir šalia to, kad tu tiesiog darai ir laikaisi ten dorybės principų, tai vienas iš jų aukoja. Ir čia yra, svarbus momentas, jie tą padarė tokia kaip jau rutina, kad jie tą daro, bet tas, kaip sakyti, aukojimas yra svarbus, su kokiu jausmu tą darai. Jeigu aukoji ir mintyse galvoji, kaip jau rytoj ar po kitam gyvenime to bus lengviau, nes dabar labai sunku. Tai viena intencija, jeigu ateini ir aukoji tiesiog, nes, taip norisi, žinai, ir už tai irgi gausi. Čia aukojimo viena iš esminių dalykų tai yra ego atsisakymo, tai yra atsisakymo turėjimo. Ir tas labai stipru ten yra tas mokymas, kuris galioja ir pas mus, kad, žinai, atsisakyti, kas tau brangu, nes tai laikina, tai galų galia sukelia kančią. Nes vis tiek tu tą prarasi ir vis tiek tą kančią patirsi, tai, ką tu manei, kas tavo ir nebeliks tavo. Subirės. Šiandien dar gali, o rytoj jau nebeturėsi. Vaikai išeina iš namų, sveikata apleidžia, turtas kas nors arba pavogia, arba susprogdina, arba tiesiog okupuoja, arba dar kažkas atsitinka, kad nieko nėra, ką turi savo, kad būtų garantuota, kad rytoj sąlyginai irgi turėsi. Tai tas pratimas atsisakyti to, jis yra svarbus, neleisti aukti tam tokiam savininkiškumui, turėjimui. Bet, Viktorai, čia man tokios dvi prieštaraujančios strategijos. Viena vertus rūpintis savo sielos, reiškia, to išlaisvinimu ir tada galvoti apie tos ciklus inkarnacijos, skaitykim tos budistinius, reiškia, tos tekstus, kaip tu turi ištrūkti ir tarsi tu tokiu atveju irgi renki tarsi pažymius. Ir kita strategija yra iš ego atsisakymo ateinantis tam tikras, kaip čia būtų galima pasakyti, toks, širdies lengvumas. Nes tu tarsi atitrūksti nuo to, kas tave
slegia, tame tarpe yra kažkokia tai atsakomybė, kažkas tokio, reiškia, kad tu privalai daryti ir visa kita. Ir visą tai, ką mes savo pasaulyje labai gerai pažįstam, tai reiškia ir kažkokia renomė ir visi ten šiaip, reiškia, įvaizdis ir statusas ir visa kita, visi šitie dalykai su to susiję. Tai jeigu tu sugebi peržengti per tą, reiškia, aukojimo veiksmą ir tada paneigi tą ego, tai tu tarsi išsilaisvini ir tai jau savaime duoda ne tik prasmės jausmą, bet ir labai tokia, aš taip įsivaizduoju, reiškia, tokia momentinė gratifikacija, iš karto tu jautiesi visai kitaip. Tai aš galvoju, galbūt šitas motyvas yra vis dėlto lemiamas, nors aišku, tos strategijos galų galbūt viena kita ir neprieštarauja. Neprieštarauja, bet žmonėm, kaip sakyti, o čia mes ateinam prie sunkiausios dalies, man atrodo, apie aukojimą. Veiksmas ir intencija. Nes iš tiesų, kokią turi žmogus intenciją, kokios jisai brandos ir kaip yra. Tai vienam intencija, kad tu tą daryk ir tikė, kad tai yra tiesiog geriau atsisakydamas, jeigu atsisakydamas savęs. Ir jam užtenka. Kitam taip skauda, kad jam gal padeda pasaka apie kitą gyvenimą, kuris bus lengvesnis. Žinai, ar kokia nors kita pasaka, kurios jisai nematė, bet gali paimti kaip tikrą ir stengiasi. Ir tada prieštarauja šitam, nes jis vis tiek nori geresnio savo gyvenimo. Ir čia yra paradoksas ir su medituojančiais ir tikinčiais, jie kaip ir išmoksta išorinių atributų, kad jis nebeturi ego ir nebenaudoja žodžio aš, bet tai to naudoja žodį mes arba jūs. Jis naudoja žodį tu, o iš tiesų turiu omeny aš. Nes negalima naudoti žodžio aš, nes čia turi ego atsisakyti. Ir tada keičiasi, kaip sakyti, apvalkalas keičiasi, ten kalba keičiasi, bet esminė laikysena, kad aš kažko noriu turėti ir neatsisakau, nesikeičia. Tai aš manau, kad daug aukojančių žmonių arba besiaukojančių, žinai, pakreipia arba paaiškina tą auką vienaip arba kitaip. Jeigu reikia, tai čia aš labai aukojausi, bet jeigu aš negerai jaučiuosi, atiduok. Taip. Jo, ir man atrodo labai įdomus ir čia kaip tik sunkus klausimas apie tai, ką minėjai, kad žmogus galbūt jis gali ir pakeisti savo tą požiūrį. Galbūt jo intencijos vienoje situacijoje buvo vienokios, bet paskui po kiek laiko jis tą savo veiksmą vertina visai kitaip retrospektyviai. Čia kaip tik tarp asmeniniam santykių, kaip minėjai, labai galimas dalykas, nes kol tu tiki to bendrumu, tai tarsi viskas kaip ir aišku. Ir ta motyvacija tokia atrodo visiškai autentiška, bet paskui kaip tu matai, kad to bendrumo nebėra, tai tada visa istorija tampa naujai peraiškinama ir tada visa kita tada sukyla, tada tarsi gaunasi, kad jau kad ten jau aš tada geriau ne. Man gaila jau man to, gaila, ko atidaviau. Bet jau nebegausi, bet gaila. Jau nebegausi, jo. Kas šiaip yra visiškai suprantama, kol tu investuoji laiką ir tiki kažkokiu tai būsimų rezultatų, tai kaip ir pateisinamos tos pastangos ir visos tos išlaidos, sakykime, bet paskui, kaip matosi, kai nebepavyks to pasiekti, tai tada tau gaila to laiko. Tada tas laikas gaunasi prarastas. Tuščiai. Tai čia visiškai, psichologiškai aš manau, kad čia visiškai suprantama. Klausimas tas pirminis. Ar čia yra naudinga operuoti tą aukos sąvoką, ar jinai ką nors duoda šitoje vietoje, ar vis dėlto paprasčiau būtų iš viso kalbėti vien tik tai apie transakcijas, kaip Saulius pasiūlė. Sauliau, ką galvoji? Aš, ta prasme, aš iš jūsų paaiškinimo abejo, aš nematau niekur aukos. Arba aš nesuprantu, kas yra auka. Ir galbūt Viktoras teisus, ta prasme, mano sugadintinumas arba tas kontekstas, kuriame aš operuoju savo smegenimis ir visų savimi, kuris man leidžia ir toliau įsivaizduoti, kad aš nesuprantu, kas yra auka. Net tada, kada aš jaučiuosi aukojantis ir tą akimirką negalvojantis apie jokį atsaką arba net ne apie atlygį, negalvojantis apie jokį atsaką tą akimirką, pažiūrėjęs, kaip prasidų sakai retrospektyviai tą situaciją, aš tame vis tiek galiu išvelgti tam tikrą naudą, kurią aš gavau, net nesitikėdamas jokio atsako. Tai tarsi kalba apie mano, ne tai, kad gerumą, bet kažkokį tokį, teisingesnumą. Jeigu taip galima pasakyti. Jo. Dėl to aš tiesiog nesuprantu savokos auka, dėl to aš man labai įdomu tai, ką jūs sakote, aš nesuprantu, kaip jinai funkcionuoja, kas tai yra. Ar jinai egzistuoja, jeigu nėra atsako?
Žiūrėk, Kitaip, Sauliau, jo, pasakyk. o tai, ką vat, Viktoras paminėjo, tai aš manau dabar kaip tik labai gerai paneigia tavo šitą skepsį. Taip, Pavyzdžiui, vis tiek besąlygiška meilė savo vaikui, pavyzdžiui, ar ne? taip, taip. Tai yra tai, kad tai yra toks dalykas, kurio tu neskaičiuoji, sakykime. Būtų kažkaip keista, jeigu tu skaičiuoji, arba, pavyzdžiui, paskui sakai, nu dabar atiduok man viską. Taip, taip. Tai, Jo. tai, tai tas yra kažkoks, ir kas labai svarbu, kadangi čia operuojam tokiam, nu, irgi simboliniam kultūriniam lauke, tai labai svarbu šitą faktą jį kažkaip įvardinti ir kažkaip tai palaikyti, nes, kitaip sakant, reikia, kad tie vaikai tikėtų tuo. Aišku, tai yra tarsi ateina instinktyviai, kad, nu, kaip čia dabar mane, nu, gero mane myli tikriausiai. Ne, nu, vaikas, kada pradeda save jausti ir mąstyti, tai jisai daro tokią prielaidą ir reikia tą pateisinti. Nes kitaip, jeigu to nedarysim, tai mes gyvensim labai kitam, visiškai kitokiam pasaulyje, jeigu to nebus. Jeigu mes vaikas gimsta, mes parašom sutartį ir tada pagal sutartį gyvenam, paskui, žodžiu, kažkas ten ne taip, tada skaitome. Žiūrėk, Rasiau, labai norėsiu irgi šito vietą Viktoro, bet žinai kaip yra, aš esu iš verslo pasaulio, ten yra toks keistas daiktas. Žinai, kam rašomos sutartys gyvenime? Jos rašomos tik tai tada, jos rašomos tai situacijai, kada bus nustota jų laikytis. Tai yra, sutartys nerašomos yra tam, kad žmonės laikytųsi sutarčių, jos yra rašomos tam, kad būtų kažkas, kai jų nustoja laikytis. Tai prie ko aš vedu? Kai tu turi besąlygišką meilę vaikui, tu tą akimirką, kaip mes šiandien aukojam, kai tu iš tikrųjų nuoširdžiai jauti aukojantis, nebesiaukojantis, bet aukojantis kažką, kas tau yra svarbu, arba turintis besąlyginę meilę vaikui, pavyzdžiui, tai kol viskas yra gerai ir ta akimirka, jinai egzistuoja. Bet jeigu schemutė arba ta terpė, kurioje tu tą veiksmą atlikai, tą besąlyginės meilės veiksmą, aukojimo veiksmą, kol viskas yra gerai, tol tai egzistuoja kaip auka ir besąlyginė meilė. Bet jeigu schemutėje atsiranda krekas, jeigu staiga, pavyzdžiui, vaikas pradeda elgtis kitaip, negu tu tikėjais. Ir staiga kažkur tai besąlyginė meilė. Ir ta akimirka dingo. Jinai yra, bet jos apraiškų nėra. Nežinau, nesutiksiu. Ir čia su Dievu panašiai. Nesutiksiu. Aš tai gerai, kad nesutiksiu. Gali būti, aišku, iš to daug problemų, aš taip suprantu, ir tada ir pretenzijos pradeda reikštis ir visa kita. Bet jeigu kažkaip taip atitolsti nuo to kreko ir tai kažkaip tai savęs rimtai paklausti, tai vis tiek aš kažkaip tikiu, kad prieisi prie tos išvados, kad vis tiek jinai yra. Kaip kas ten bebūtų. Bet jau reikia pastangų, kad ją savo sugrąžintum. Viktorai, prašau. Jo, bet ar tikrai, bet jeigu, yra krekas, žmogų auginai ten kažkaip ir jis užaugo, kažkaip nepasisekė, jis kažkaip, neadaptuosi, nedirba, arba dirba, prageria, arba kažką padaro nusikaltimą, arba dar kaip nors padaro neteisingą veiksmą. Ir visuomenė nuo jo nusisuka. Visai pagristai, nes jisai kažkoks ar jinai ten nemalonus, netinkamas. Viena iš paskutinių instancijų, kuri tikimasi besąlyginės meilės ir prieglobsčio, kad mama, rečiau tėtis, bet gali būti ir tėtis, jį vis tiek, jį ar ją supras ir priims. Ir tada visi durnina tą mamą, taigi tavo sūnus ten neša iš namų, o žmogus vis tiek tą daro. Taip. Nėra klausimo apie egzistavimą. Kai sutartis egzistuoja besąlyginės meilės, net jeigu tu padarai baisiausius dalykus, tu vis tiek lieki mano vaikas. Kitaip sakant, aš grįžtu prie kaip čia, aš atsigrėžiu į sutartį. Galima ir taip traktuoti šitą dalyką. Aš pasižiūriu sutartį. Nežinia sutartis. Sutartis tai yra įsipareigojimai. Žmogus turi visų pagrindų nutraukti sutartį. Nes tas žmogus namie kenkia mano turtui, galbūt net kelia pavojų mano gyvybei, tam pačios mamos, o ir tėčių. Ir aš vis tiek nenutraukiu sutarties ir vis tiek duodu stogą. Net jeigu grėsia mano gyvybė. Pati tikriausias pasiaukojimas, taip žiūrėta, ne? Ir visuomenė beje ten smerkia, nesupranta, visą kitą, o aš visai grįžtu prie to, kad jis daugiau neturi kur eiti iš tiesų. Žinai, kad lūkestis, įsivaizdavimas, kad tai yra, bet tai gali būti ne tik tėvai, tai gali būti kažkokie draugai, kurie besąlygiškai tai priima, arba dar kažkokie žmonės, kurie net jeigu tu pasidarai visoks koks, iškrentantis iš visuomenės, sulaužantis visas sutartis su visais kitais, mūsų sutartis lieka galioti. Ir čia aš noriu paprašyti jūsų abiejų grįžti prie termino auka.
Nes jūs man ką tik papasakojote apie tai, kad yra besąlyginė meilė, ar tuo metu, kada mama, dažniau, kaip tu sakai, negu tėvas, priima atgal, kas yra absoliučiai suprantama ir suvokiama būtent dėl besąlyginės meilės, Taip. kurios paneigti neįmanoma ir aš neketinu jos paneiginėti, bet ar tuo metu vyksta auka, ar tuo metu vyksta aukos procesas, aukos teikimo procesas, ar tai yra tiesiog besąlyginės meilės kaip atskiro fenomeno raiškos laukas. Ta prasme, grįžkim prie aukos. Pasakykit man, ar yra auka? Jo. Žmogus atiduoda Yra. namus, duoda savo laiką, Ir jis už leidžia tai nieko negauna? pinigus ir nieko negauna. Netgi gauna grėsmę. Nieko negauna. Bet iš grėsmės tu pats žinai, Viktorai, kaip psichologas, kad iš grėsmės žmonės labai daug gauna antrinių naudų. Nu, gali sakyti antrinių naudų, bet tai nėra intencija tą gauti. Tai Sutinku, nėra intencija ne sąmoninga. ta. Taip. Jeigu nėra intencija, vadinasi, negauna. Nu, Okay. žinai, nes Dėl intencija, kad intencijos sutinku. aš jeigu noriu tą gauti ir tada dėl to laikau vaiką namie, nu, žinai, tada tai, bet greičiausiai Taip. nėra intencijos. Net pats žmogus savo sunkiai gali pasakyti, ar kaimyniai paaiškinti, kodėl jisai taip daro. Taip. Dėl intencijos nesiginčiu visiškai. Jeigu intencija apibrėžia aukos buvimą arba nebuvimą, tada man aišku, kas yra auka. Jeigu intencija yra aukoti, atiduoti, nesitikint nieko atgal, ir tai apibrėžia, kad auka ir įvyksta tada, tai man tada suprantama. Bet kada yra intencija, reiškia, po to, kaip čia pasakyti, ir ta intencija tikra, ta prasme, neišsigalvota, neprisigalvota, ne taip turėtų būti, nes tėvai turėtų palaikyti savo vaikus, Taip. nes ten socialinis, reiškia, spaudimas yra, kad tėvai negali nusigręžti nuo savo vaikų ir taip toliau, taip toliau. Taip, jo. Kad tai yra tikra intencija, tada tikiu. Bet jeigu tai, žinai, bet čia Bet nepagaunu. Bet tam, kad turėti intenciją, tai reikia būti girdėjus apie auką anksčiau. Jeigu žmogus niekada negirdėjo ir aš jį pašnekinsiu, tai man papasakos visą kitą, bet ne auka, nes neturi tokio žodžio žodynę auka. Nu, jis nėra arti ar suprantamas. Na čia iš karto jaučiasi sudėtingumas naudoti šitą savoką, nes mums tarsi, tai kai tu sugretinai, Sauliau, taip labai natūraliai atrodo šitą besąlygišką meilę ir tada iš to išplaukia auka. Kažkaip mums tas nesiklijuoja šitą vietą, nes jeigu tu aukojasi, tai tu darai kažkokią tai žalą savo, ar ne, bet nebūtinai dėl to, kad tu nori kažkokio tai gerumo kažkam kitam, ar ne. Taip. Ir kitas dar dalykas, sakykime, intencija, taip irgi bandai čia taip saugiai pasijus, bet aš taip saugiai nesijaučiau, nes čia vis tiek yra dar kitas dalykas. Aš galbūt turiu intenciją vien to, kad aš noriu pasielgti, kaip man širdis liepia savo vaiko atžvilgiu, ar ne, bet galbūt mano motyvas yra tai, kad aš iš tikrųjų noriu gyventi pasaulyje tokiuose santykiuose, kur tai yra prasminga ir tokiu būdu aš kuriu tos santykius. Tai vėlgi aš noriu gauti kažką, aš noriu tą santykį gauti, ką aš noriu, tą pasaulį, kad jis būtų toks, kokio aš noriu. Tai vėlgi tu gali sakyti ir vėl čia elgiesi egoistiškai, nes tai aš noriu būti to pasaulio dalis. Sakant, aš save aukodamas, aš tau save peršu kažkuria prasme tokiu būdu, ar ne? Tai vėlgi tas santykis dar labiau niuansuotas ir sudėtingas. Intencijos vienos irgi tarsi neužtenka, reikia žiūrėti, kas joje yra ir kaip tu pats tame reiškia, dalyvauju su perspektyva tam tikrą į ateitį, ar ne? Čia sakau, dėl to man ir lieka iki šiol neaišku, ar ta aukos kategorija čia iš viso jinai naudinga. Dar kitas laukas, kurį labai trumpai paminėsiu, pavyzdžiui, iš to kultūrinio lauko, iš ko mes esame išaugę, irgi mes esame kažkaip pripratę jaustis, arba mus pripratino, sakykime, mūsų auklėjimas ar ten religinės doktrinos, jaustis, kad mes esam tarsi skolingi Dievui, nes jisai paaukojo save vardan mūsų. Šitas krikščioniškas teiginys, bent jau man visada būdavo labai labai neaiškus. Aš labai bandydavau, kaip čia taip galėjo atsitikti, pavyzdžiui, tai kažkas man kažką tarsi padovanojo ar paskolino, bet aš nežinau, ar man to reikėjo. Ir dabar kažkokiu tai būdu aš turiu kažkaip tai jaustis. Ir jausti tą skolą, moralinę, tą religinę, dvasinę skolą, tarsi, kad mane atpirko iš kažkokios tai nuodėmės, apie kurią aš neturiu žalio supratimo. Kaip čia dabar man tame funkcionuoti. Tai šiaip dabar nevertinant
to religinio turinio, sakykime, čia galima kritikuoti ar galima įginti ir taip toliau, nes įvairių žmonių yra. Bet man pasirodė pats įdomus pats bandymas projektuoti su žmonių savimonę, savęs jausmą, kaip kažką tokio tarsi pakabinto, ar ne? Kad tu esi tarsi paskolintas kažkam. Arba tu esi paaukotas kažkam. Kad tu esi, kad ne tai, kad vardant tavęs kažkas pasiaukoja, bet tu pats tarsi esi tas, reiškia, avinėlis ar kažkuria tai prasme. Ir čia yra labai įdomus pagrindas tai būtų galvoti, jeigu tegu man atleidžia visi žmonės, kurie geriau išmano religiją ir teologiją. Pavyzdžiui, ta pati Abraomo ir Izoko istorija. Mūsų akim žiūrint, šio laikinio žmogaus akim, ten yra viena problema. Reiškia, kada Abraomas apsisprendžia paaukoti Izaoką, realiai jis tada jį paaukoja. Ne tada, kada Dievas davo jam aviną ir jis, viskas tvarkoja, taip ir aš to ir tikėjausi. Bet Izaoko akim žiūrint, Dieve, tu manegi paaukoji, tugi pririšai mane prie to altoriaus, tai jau viskas. Tai dabar mes visi esam tas Izaokas kažkuria prasme, mes tokie pakabinti, tarsi Dievas mus išpirko, bet mes tarsi automatiškai neturim to tvirto pagrindo po kom ir jau esam priversti kažko ieškoti, kažką daryti, čia atgailauti, čia kažką, reiškia, bandyti kažkaip tai prisibelsti. Ir ta Dievo, man labai įdomu šitas toks ganėtinai simetrinis santykis. Ir jis mūsų egzistencijoje, mūsų savimoniai turi labai didelį įtaką, nes mes jaučiamės tokie netvirti šią prasme. Tarsi, reiškia, būtume tas Izaokas toks, sakykime, kažkur tokiam ten. Jau mes esam tarsi Dievo žmogus, nes jisai nusipirko. Iš Abraomo jis nusipirko Izaoką, reiškia, jis mus nusipirko. Mes esam priklausome iš esmės ne tėvams, ne vaikams, bet Dievui. Tai man atrodo, šita tema, tame laukia, jinai, kadangi labai gerai artikuliuota, kaip sakau, jinai turi tarsi tokį savo pasaulį, bet jinai tiesiogiai įtakoja ir taip, kaip mes jaučiamės. Man bent jau taip atrodo. Gal jums taip ne, bet aš kažkaip jaučiu tą. Yra ten toks straipsnis apie socialinę nelygybę, kad auka yra būdas palaikyti socialinę nelygybę galingųjų prieš negalinguosius. Tai yra tokia galvojimas ir aš kai tavęs klausau ir jeigu žiūrėti tokiam, socialiniam, psichologiniam lygmenį, tai labai aiškiai, kad aukojimas ir yra užtvirtinimas išrinktųjų ir neišrinktųjų. Yra tie, kurie aukoja, ar vardan kurių aukojama, ir tie, kuriuos aukoja. Tai šita tema, čia mes kažkuria prasme mes visi atsidurėm žmonės po vienu, dėkui Dievui, Nėra išskirto, bet iš principo paskui jau tampa atstovai Dievui, kurie jau visą šitą aiškina ir mums reguliuoja ir mums primena mūsų skolas, tą dalį. Bet čia yra įdomi dalis, kad jeigu vyksta tas žmogaus išsilaisvinimas, iš Dievo arba iš kažkokių priespaudų, ir tas psichologinis judėjimas labai prisideda apie žmogaus laisvę. Kad tu neturi nei Dievui, nei partneriui, nei vaikam, niekam nieko neturi aukotis. Kas yra liūdna, ar kas yra tai, kad dienos pabaigoje tas vis tiek atveda į tuštumos pajutimą, tas netveda į laimę. Ir aukojimasis arba padarimas, kaip pasakyti, dovanojimas, aš nesakysiu žodį aukojimasis, bet auka arba dovanojimas arba, prisidėjimas kažkokios indėlio yra būtent bandymas grįžti ir susigrąžinti laimės pojūtį arba pilnatvės pojūtį. Ta pojūtį, kurį duoda būtent, kai tu atiduodi, nedarai transakcijos, o atiduodi. Aš čia įsiterpsiu, būtent kontakto poreikis atsiranda. Kada tu pajauti tuštumą, tu tarsi jauti, reiškia, kad tu izoliuotas esi. Ir tada atsiranda ta pati pirmoji aukos motivacija. Būtent kontakto jos su kažkokia jėga, ar su aplinka, ar kažką, kad reiškia, kad aš padarysiu, aš nežinau ką, bet aš kažką padarysiu, kažką netgi, kas man skausminga. Pavyzdžiui, ten Amerikos tų indėnų tikėjimuose, kad reikėdavo save žalot, grinai iki krojo, kad tai būtų auka, kad tu patrauktum Dievo dėmesį. Tai čia tada atsiranda tas poreikis, kuris išplaukia, ko gero, iš tos pačios tuštumos. Man įdomu, kad čia viskas tarsi ratu apsisuka. Mes grįžtame prie to paties pirminio, to reiškia. Jau tada nesvarbu, čia transakcija, ne transakcija. Išgirsk, arba ten, reiškia, štai aš, priimkit mane. Aš labai sutinku, kad tai yra siekis kontakto, kad kažkokiu būdu susisieti, kad kažką
perduoti. Ir vienas būdas yra sėdėti ir laukti kontakto, kas tik didina vienatvę, o kitas jį pasiekti ir besąlygiškai duodamas. Nes jeigu tu nori kontakto jau eidamas į transakciją, tai reikia, kad kitas pasirašytų transakciją. Reikia sutarties dar. Nu, tai atsiranda daug kliučių kontaktų, sutarties, paskui vyks transakcija, nu tada gal ateis kontaktas. O čia nieko nereikia, sutarčių nereikia, transakcijų nereikia, aš va imk. Ir aš atsimenu, kad šitas būdas mane išgelbėjo Kinijoje, buvo labai įdomus patyrimas. Reiškia, aš ten menio aikštėje vaikščiau ir ten tokie yra parazitiniai tokie pardavėjai Mao Dzedungo knygutę pardavinė. Aš nežinau, kokia jų paskirtis ir ką, bet jie labai įkyriai. Jie ten toks yra presingas stiprus, kad tu ne tai, kad pasiūlė knygutę, pasakai ne ačiū, netie. Jisai visą tą laiką mes su bičiulėjom, jis visą laiką eina ir siūlo, ir geruoju, ir piktuoju. Niekas neveikia. Nei geruoju, nei piktuoju, šaukinė nusitraukia, parašai gražiai nesitraukia. Niekas neveikia, suprantate? Niekas. Ir aš jau nežinau, ką veikti, aš grįžtu atgal, mes grįžtame, jis vėl toliau atakuoja, jau tikrai man va. Ir aš grinai iš tokios spontaniškos nevilties, aš norėjau šokolado, užkastęs, išsitraukiau šokolado, atsilaužiau, ten bičiuliui daviau. Ir aš galvoju, tam veikėjui pasiūliau plytelę. Nu, gabaliuką. Suveikė, žinokit, tobulai. Jis pasigavo tą šokolado plytelę, nuėjo ir viskas. Jis gavo tai, dėl ko tą darė, taip iš esmės išeina. Jis gavo kažkokį kontaktą, jis gavo reakciją. Gavo kontaktą, gavo kažkokią transakciją. Ne, Viktorai, jis gavo daugiau negu tikėjęs. Jis gavo tikrai daugiau ir tikrai neplanavo. Tai žinai, iš mano pusės tai buvo auka, nu žinai, tai buvo desperacija, negali sakyti, žinai, intencijos, bet aš supratau, kad duodamas tą šokoladą aš iš tikrai pakeičiu visą situaciją. Nes situacija įsikalus, tokia priverstinė transakcija, jisai siūlo, aš atsisakau, jis siūlo, atsisakau, o kai aš siūlau, viskas pasikeičia. Nors aš nesu siūlytojas, nes ne tą vaidinu. Tai aš grįžtu prie aukos to pirminio momento, kai tai yra, mano manimu, tai yra aktyvi laikysena išeiti į kontaktą. Žmogaus pirminė aktyvi pozicija einant į kontaktą, su kiek galima mažiau kliučių. Būtent auka. Ir man atrodo, tai, kad dabar pasakėjau, man asmeniškai paaiškina daug dalykų. Tai yra auka kaip tam tikras aktyvus veiksmas pakeisti esamą situaciją, kuri dėl kažkokios priežasties yra, ten sunki, ne tokia, kokia turėtų būti, ar ten kažką, kaip jūs pakeisti esamą situaciją su tikslu, gauti kontaktą. Ar gausi, negausi, tu nežinai, tačiau viskas, ką tu gali padaryti iš esmės šią akimirką, tai paaukoti, pakeičiant situaciją, siekiant pakeisti situaciją, kurio geriausias outcome'as, geriausias rezultatas, kurį norėtum, galbūt galėtų būti tas kontaktas, toks, kokį tu norėtum, bet iš esmės net ne apie tai, o apie tai, kad tu atiduodi kažką iš savęs labai svarbaus ir brangaus, tam, kad pakeistum situaciją. Būtent iki kontakto gavimo, ane? Kažkaip taip čia taip gaunasi dalykai, rašai. Aš galėčiau pasakyti, kad dar daugiau yra, visą tai yra, bet situacija, kurioje ir pats esi kažkaip tai pasikeitęs. Yra ne tik tai įtakoti išorinę situaciją, bet kažkokia tai transformacija, kurioje tu irgi šiek tiek pasikeitė. Nes aš prisimenu kitą istoriją, galėčiau labai trumpą pasakoti, kaip paralelė šitam Stambulo turguje. Aš irgi ten, žinot, toks labai labai didelis turgus ir ten stumdosi žmonės ir ten visi ten šoka tavo akis viską tenais ir tas irgi va taip panašiai kaip su tais bilietais. Ir vienu momentu taip į mane taip šoko berniukas, nežinau, 13 metų. Ir jisai, čia kilimai, ir jisai siūlo tos kilimus, bet jisai pasakė vieną frazę angliškai, reiškia, aš parduodu kilimus. Ir aš tuo metu galvoju, pirmą reakciją, tai čia dar vienas tas, kuris mane čia dabar atakuoja nori. Bet aš paskui išgirdau tame balse tokį pasididžiavimą ir aš supratau, kad jam tai yra labai svarbus momentas, nes jis galbūt tai yra viena iš pirmųjų dienų, kada jisai įeina į tą savo rolę, kurią jis visą laiką matė, jo tėvas, ten dėdė, visi, ir jis dabar jau jis tą daro. Aš tiesiog, priėmiau tą, kaip tokį, reiškia, žmogaus savęs pareiškimą, kitaip sakant, jis eina į kontaktą, bet reikėjo iš manęs irgi tam tikro atvirumo, kad aš tą įvertinčiau, nes man tai pasirodė labai gražu. Kultūriškai tai labai gražu, kad tas žmogus jisai didžiuojasi tuo, ką jis daro, ne? Tai šitas iš karto nuėmė tą
psichologinį momentą, nes šalia ėjo irgi kolega draugas, kuris irgi buvo jautė įtampą, jis tą irgi pamatęs iš karto atsipalaidavo irgi, reiškia. Tai aišku, mes nepolėm pirkti tų kilimų, bet tai pakeitė tą situaciją, reiškia. Mes paukojam dalį dėmesio, tu gali paaukoti dalį kažkokio atvirumo, galimybę tokia duodi savo progos tiesiog įsiklausyti kažką. Tai jau irgi yra kažkuria prasme tas išėjimas į kontaktą, bet ne aktyvus šokolado plytelę davai, bet aš tiesiog savie kažką tai pakeičiau ir tas man buvo pasirodė prasminga tuo metu ir tai mane irgi šiek tiek pakeitė. Tai sakykime, čia dalis to ne tik įtakoti situaciją, kuri susiklosto prieš tave, bet transformuoti save patį kažkiek gali per tokią auką. Būti paveiktas, paveiktas iš tikrųjų, čia yra tai, ko ir terapijos žmonės nesitikė. Jie ateina su situacija ir problema ir tarsi yra žmogus ir problema, ekspertas žmogus ir problema. Ir momentas, kaip žmonės gali patikėti ir pajausti, kad tu esi jam ar jai svarbus, kad yra, pinigų klausimas, yra transakcijos, mes darom veiksmą, bet aš apie tave galvoju, arba tas turi likti, ir tas momentas, ypač kai yra kažkoks neteisingumas, kažkokia yra problema terapinėje situacijoje, ir žmonės tikrai labai paveikia, kai jie pajunta, kad iš tavęs gauna dėmesį ir po terapijos, kad tu apie tai galvoji, arba tau, tu nori, tu ne tik nori išspręsti, bet tu pergyveni iš tikrųjų, tai nėra tik darbas, nes tas momentas, kai dirba, tikrai netiki, kad psichoterapeutas, ir dažnai gal psichoterapeutas nepasiima tų problemų. Ir čia yra ta dilema. Klausia, kaip tu nepasiimi problemų? Aš pasiimu, bet aš nesinešu. O kartais nešuosi. Ir tie žmonės, kuriuos nešuosi, jie jaučiasi pagerbti, nes tai yra auka. Tai yra mano laiko, mano atvirumo auka. Tai, ką tu, Rasiau, sakai. Dėl įvairių aplinkybių, kodėl aš jį parsinešu ar nešiojuosi su savimi. Iš esmės gaunasi taip, kad jeigu nėra aukos, tai nėra tikro kontakto. Aš suprantu, kad aš labai apibendrinu perdėm viską, perdėm supaprastinu, kai visada, bet jeigu nėra realios aukos, realaus atidavimo, kažkokas tau yra svarbu, neįvyksta realus tikras kontaktas. Kontaktų mes turim daug, bet tikrų kontaktų turim mažai. Tokių kontaktų, kur staiga pasijungti vieniu, tą akimirką vieniu su tuo kitu, kas tai bebūtų. Kažkam galbūt gamta, kažkam galbūt dievas, kažkam galbūt vaikas, kažkam galbūt partneris, kažkam galbūt klientas ar kažkas žmogus šalia, pardavėjas kilimų ar kažkas. Tarsi įvyksta tas... Kontakto, jeigu jau ten eiti į tą pusę, čia jau mano tas profesinis laukas, bet jame yra vienas elementas svarbus, tai yra aš atsisakau saugumo. Aš einu rizikuoti. Tampi pažeidžiamas. Rizikuoti būti paveikiamas, pažeidžiamas. Paveikiamas pirmiausia, galbūt net iki pažeidžiamo lygio. Tai yra tas atvirumo momentas, kad aš pradžioj klausau per ištiestą ranką, o kažkokiu momentu aš atsidarau. Ir ta gali būti, kaip tu, Rasiau, sakei, pamatau taip tą žmogų, arba pasiūlau jam. Čia sakiau šokoladą, bet pasiūlau tai, ko gal neprivalau siūlyti. Pareigas man nepriklauso. Tai va. Daugiau kaip ir nelabai ką pasakysiu, išskyrus tai va. Ačiū už jūsų dėmesį. Čia bus suspėtimai, pokalbė nepaprastai paprastus dalykus. Ir mūsų nepaprastas šios dienos dalykas buvo auka, aukojimasis. Ir man tapo aiškiau. Nebuvo tokio tikslo, bet aš labai norėjau. Tai man tapo aiškiau. O tikiuosi filosofui Rasiui Makseliui ir psichologui Viktorui Keturakiui buvo šiaip smagu. Buvo smagu? Taip. Tai gerai. Tai labai gerai. Ačiū Jums uždėmesį. Pasimatysime tada, kada Jums patogu, ten, kur Jums patogu. Tai yra YouTube arba bet kur Jūs vartojate audiovizualinę produkciją. Mūsų audio, mūsų podcastas yra Spotify ir Apple podcastuose. Prašau, dalinkitės, prenumeruokite, kuo daugiau žmonių prisijungs, tuo daugiau šansų, kad daugiau žmonių pamatys arba išgirs. Suprantu, kad truizmas ir nesąmonė, bet kuriuo atveju taip veikia šitą schemutę. Ir kaip kažkada pasakė vienas žmogus, sakė, padėkite savo įvertinimų ir dalinimus įveikti didžiuosius socialinių tinklų algoritmų monstrus. Tai ačiū labai. Čia bus Saulius Jovaišas, iki pasimatymo kitą kartą. Iki. Susispėtimai.
apie nepaprastai paprastus dalykus. Filosofas Rasis Makselis, psichologas Viktoras Keturakis ir vadovų konsultantas Saulius Jovaišas.